Turkija. Ką? Neblogas rezultatas visai. Nu, neblogas. 1.18.6. Bet aš čia nemyniu. Ne. Nes man vibracijos buvo stabdant ir trečiam rate persipūtė padangos. Ta prasme, nes mes neturėjom laiko pabandyti, tai nauračiai viskas tai. Mhm. Aš manau, šita mašina laisvai gali 1.16 važiuoti, tai prašau, laisvai. Tai geriau negu rekordas. O kaip jūs pristatyti reikėtų? Sim Racer. Sim Racer, tai vardas Sim? Jo, pavardė Simas. Racer. Raceris. Nu, lietuviškai Simas Raceris. Aišku, gerai, ačiū. Greičiausias šiame važiavime buvo lietuvis Sim Racer su Lamborghini. Antroje vietoje Latvijai Flash Racing, tiksliau Batrakas, taip, Arturas Batrakas antras, na, reikia atvėsinti automobilius ir saladėlės, tikrai, nes temperatūra kyla, emocijos gražios, Kęstutis Stasionis, matom, sveikina varžovus. TCR įskaitoje laimėjusius. Čia lenktyniavo virš 4 litrų, GT klasė ir TCR'ai.